Sveiki, aš esu Tomas ir šiandien pristatinėsiu, kodėl jūs turėtumėt arba neturėtumėt turėti home labą. Home labas tai toks dalykas, kuomet savo namuose bandai turėti serverį laboratoriją ir su jais daryti eksperimentus ar hostinti savo dalykus. Tai mano šita liga prasidėjo užmačius tokį video, kad galima pasikurti savo routerį. Tai pasižiūrėjau šitą video, pati pagalvojau, visai būtų fainai savo custom softais įrašai, daug konfigūracijos turi, o po apačią dar sukasi FreeBSD, tai dar papildomų dalykų gali prisidaryti. Tai viskas skamba labai fainai. Tuo metu turėjau tokį pakankamai prastą TP-Linko seną routerį, kuris tai blackoutindavo, tai normaliai neveikdavo. Nu, vienu žodžiu, buvo tragedija. Reikėjo keisti. Tai iš Kinijos paėmiau ir išsisakiau fanless routerį. Du portai, gigabitas, 4 gigai RAM, galvoju, nu jo, bus rimtas daiktas, pasikursiu viską, bus Wi-Fi'us, bus routeris. Šustras daiktas. Na tai, pradėjau viską kurtis pagal gidus, kaip ir gerai sekėsi, routerį susikonfigūravau, veikia, į internetą sugebėjau išeiti, šiaip netaip. Ir paskui tada kilo mintis daugiau kažko ir pasidaryti, kažką su virtualizacija, kažką pasihaustinti, gal kokius nors puslapius. Tai tada į savo visą mažą serveriną pasiėmiau dar vieną tokį device'ą. Jau čia toks rimtas, 8 GB RAM'o, jau SSD yra 4 LAN'o portai, galvoju, jo. Čia bus galima ir su VLAN'ais pasižaisti, ir gal tokių dalykų pasidaryti. Turėtų tikrai pavežti visus hostinimus, website'us, ar dar kokį, nežinau, pahostintą Nextcloud ar GitLab'ą. Tai pradėjau assemblinti visus šitus daiktus. Teko įsidėti papildomai diską, nes vidinis diskas 32 GB nelabai ką laiko. Nu tai susijungiau viską, labai gražiai sudėta kinietiškas Lego, atsisukė varžtukus, viskas išsardo, viskas atgal susideda, buvo labai malonus konstruktorius. Viską pasijungiau, nu ir ką, turiu routerį. Sužiūrėjom tokiam antenytėm, bet vis dar be Wi-Fi'aus ir turiu serverį. Reikia pradėti kažką tvarkytis apie LAN'o konfiguraciją, VLAN'us darytis. Ir tada galvoju, reikia dar kokį svičiuką. Nu, prisidėjau dar svičiuką. Ir tada reikėjo aiškintis, kaip ant to didžiojo serveriuko portus susijungti. O portai sujungti ne taip paprastai, ne 1, 2, 3, 4. Kaip tikėtumės, kad viskas iš eilės yra pačioje operacinėje sistemoje, bet viskas buvo padaryta šiek tiek kinietiškai. Sujungti atvirkščiai. 3, 4, 1, 2. Tai vat, patarimas kitiem, kas bandysis panašius device'us, kad pasitestuokit, ar tikrai pirmas portas yra pirmas portas, nes dažniausiai taip nebūna. Ir šitą išsidebuginti užtruko gal kokias 6-7 valandos, kol supratau, kodėl neateina networkingas į reikiamą portą. Na, tai tokia pradžia visai nieko tokio su kinetiškais device'ais. Tągi toliau galvoju, reikia pasikurti Wi-Fi. Nu ką, nusipirkau antenų. Nusipirkau device'ų, tą PCI Express mini kardą, įsidėjau, atkeliavo antenos, pasižiūriu, kad jos truputėlį yra per didelis. Už patį device'ą, nežinau, gal jos iš viso dviejų sprindžių, apie 30 cm. Na, tai galvoju, blemba, ne, nepaeis. Pasikonfigūravau, į patį PFSense'ą įlindau, susieškojau, kaip pasileisti Wi-Fi'aus kardus. Visus, kuriuos turėjau, neveikia ant FreeBSD ir driverių būtent jim nėra. Nu tai tuom ir baigėsi Wi-Fi'us, buvo puokai. Bet
yra routeris, yra virtualkė, nu tiksliau proxmoxas su savo virtualkėm ir konteineriais, galvoju, visai neblogai, reikia tęsti toliau. Nu tai buvo tokia kilus durna mintis, nusipirkti metalinės termopastos, liquid metal. Galvojau, geriau izoliuos. Bet tenais buvo vienas toksai fine printas, kad negalima naudoti su aliuminiu, nes turi šiokią tokią reakciją. Tai paskiau mano device'as po kokių tų repeisto 3 dienų pradėjo neveikti, išsijungė. Galvoju, nu šakės. Tai pasirodo, įvykus reakcijai, jisai tenais truputėlį suskystėjo ir pabėgo po visą motininę. Nu, tai ir motininę truputėlį užtumpino. Bet šitas device'as išgyveno ir iki šiol dar gyvas ir sukasi, kaip būtų keista. Nu, tai paskiau galvoju, ką čia toliau galima daryti. Pirma mintis, turiu VM'ų, kapoju Runescape'ą, reikia pasidaryti truputėlį potų, užsikalt pinigų, bus iš stresnis kietesnis. Nu, tai ilgai netruko. Po kokių 2 savaičių į vieną Discord'o channel'į parašiau postmortem. Įvyko tokia situacija, kad prisikūrėjau tų virtualkių ir kaip visas device'as yra fanlessas, tai jisai nelabai aušinasi. Tai tas daiktas nesiaušina, reiškia, jisai išlieto kaista, kaista, kaista ir užkaista. Tai vieną naktį jisai užvirė. Kažkaip sugebėjo suktis visą naktį be problemų, sukasi, sukasi, sukasi ir tada viskas atsijungia, niekas neberespondina, device'as gyvas, prisijungti išeina, bet jisai šiltas. 100 laipsnių šiltumo. Tai iš ryto aš atsikeliu už žodžių, kad jau truputėlį yra toksai malonus karščio kvapas. Toksai, nežinau, karštas metalas. Nainu. Prie savo device'ų priliečiu ranką, staigiai atitraukiu, galvoju, kažkas negerai, ar čia jisai visiškai šaltas, ar jisai degina. Dar kartą ranką prikišau? Ne, visgi degina. Tai pasižiūrėjau, užkaitinu iki 103 laipsnių Celsijaus. Nu tai, kad neblogai pasisekė. Bet viskas išgyvena. Nu tai paskiau iš šitos pamokos pasimokiau, truputėlį nusiraminau su botais, pasidariau gražesnę lentyną, kur galėčiau viską susidėti, susipakavau savo daiktus, nu ir toliau grįžau prie botų. Tik šį kartą toksai home crew solutionas, užsidėti paprasčiausiai fenus, 12 voltų, užsimaitinau, nu ką, sukasi, šį kartą jau monitorinau, niekas neperdėgė ir kaip būtų keista, viskas veikia normaliai. Nu tai, taip ir botinau, kol neužbandino, galų gale. Nu, paskiau, sugalvojo giminės atsikratyti seno kompo. Galvoju, aš pasiimsiu, irgi bus neblogas additionas, prisidėsiu, pravers. Bet pasirodo, kompas irgi truputėlį per senas. Teko pasidomėti giliau prieš pilnai integruojant ar darant kažką rimtesnio. Tai kompas jį turėjo Intel Core Duo tą A7400 procesorių, kuris nesportina virtualizacijos. Nu, tai greitai šitas variantas atkrito ir dalis geras susirinkau, kas netiko, tai buvo priduota į kompiuterių atliekų tvarkymą ir tada teko užsisakyti truputėlį dar daiktų, kad visgi jau kažką rimtesnio pasidaryti, kad nereikėtų rūpintis ventiliatoriais, tenais sudeinėti jos vienas ant kito, laidukais ar tenais izoliaciją suklijuot, kad būtų sprendimas. Nu, tai į dėžę įsidėjau patį pigiausią SSD, nusipirkau VD-redo diskų, nu, susidėjau viską, katu, ledukas buvo, sukasi, viskas čiki-briki, pasikūrėjau savo virtualizacijas, nu, katu, jaučiuosi aš šustras. Turiu 16 GB RAM'o, turiu
8 korus virtualius, nu, galiu jau daryti belę ką. Ir tada pas mane paaiškėjo, kad vienas tas device'as, kur aš pirkinys pirktas, būtent šitas, sukėlė šiokių tokių bėdų. Taip čia yra toksai žalias daiktas, nelabai pritaikytas 24/7 naudojimui, tai jisai tiesiog mirė. Nu, tai paskiau savo visą šitą fermą, reikėjo man recoverinti ir bandyti išsitraukti informaciją, kaip sukonfigūruoti VM-ai, kur sudėta visa informacija ir kodėl niekas pas mane nenori pasikurti. TLDR, darykit backupus. Tikrai apsimoka, daug mažiau galvos skausmų. Problema buvo tame, kad hostinau ne tik tai savo dalykus ir truputėlį kitiems žmonėms irgi neveikia kai kurie dalykai. Nu, tai paskui šito susitvarkiau, įvyko pas mane truputėlį kraustymaisi. Tai visa gražiai spinta iškeliavo lauk, viskas suėjo į tokią lentynėlę. Laikinai viskas buvo sudėta po iki pertvarkymo. Nu, tada persitvarkiau truputėlį ir gavosi toksai, o, gražus variantas. Jau buvo galima džiaugtis. Tam pačiam rimtam savo servakui nusipirkau Intelio kortą, susidėjau viską, nu galvoju, visą. Baigta, nemintinau, nieko naujo nedariau, nežinau, kokius 6-7 mėnesius. Ir tada dar vyko vienas toksai incidentas, kad perdegė dar vienas mano tas servukas, tas 4 portų. Tai va taip atrodo ištirpusi termo juosta. Tai kompas į 5250 buvo gaila 300 eurų. Labai gerai atrodo apskrūdęs procesorius, kuris tenas truputėlį iškepė. Galvojau kažką tvarkyti, daryti, bet ne, viskas, buvo mirtis. Kiniečiai jau nebesuportina, šitam daiktui jau praėjo virš 2 metų papirkimo, garantijos nieko, nuolaidos iš kiniečių irgi jokios nesulauksi, kad jų device'as mirė. Na, gaila, buvo visai įdomus pirkinys. Tai tada vėl kraustymai įvyko, tai pradžiai reikėjo įsikurti kažkaip Wi-Fi. Nu, tai Wi-Fi įsivė, tiksliau internetą įsivės. Internetą nusipirkau gigabitinį, šinito, reikia pasikurti Wi-Fi, nieko neperkelinėjant. Nu, tai pradžiai čia Orange Pi Lite. Įsimečiau, susikonfigravau Wi-Fi, aušinimas yra daromas eurocentais. Pakankamai efektyvų buvo. Buvo galima prie device'o prisiliesti, nebedegino rankos ir nereikėjo jokio ventiliatoriaus. Šiaip labai įdomus passive cooling. Patarčiau pabandyti nors kartą. Paskiau persikėliau ir daugiau device'ų. Tai dabar jau atrodė visas taip. Turėjau dar tokią mintį, kad pasikurti gigabitinį switch'ą, kurį nusipirkau aukcione. Tai jį pasibūriau, susikonfiginau, bet jisai, zaraza, yra skirtas serveriam, jisai užė. Ir jisai ant tiek užė, kad išužė galvą ir neįmanoma sėdėtam pačiam kambarį, kur jisai sukasi. Nu, tai jisai dabar pakol kas yra atidėtas, kol surasiu kaip ventiliatorius pakeisti. Bet kažkaip manau, kad jisai nelabai lips, grįžt atgal, tiksliau, bus naudojamas toliau tas gigabitinis tipalinko svičiukas, kuris savo darbą atlieka, norėtųsi gal truputėlį kažko įdomesnio, bet oh well, good for now. Tai nepavyko susitvarkyti man pasidaryti savo spintos serverinės, galvojau, kad ir vienaip ir kitaip, gal čia kokia mažesnė pasiimt didesnė, kad viskas susidėti. Pakol kas ir yra tokioje stadijoje viskas, tai bent jau sutvarkiau savo serverinę spintą. Tai tenais buvo susukta kabelių, nežinau, nieko padaryti nebuvo galima. Jokių naujų device'ų įsidėti irgi nelabai. Tai pasienau zip ties, sulankščiau kabelius, patrumpinau, uždėjau normalius angalius.
Nu ir ką, nesulaužiau optikos, didelis pasiekimas. Ir pasidariau kaip pas save normalų gigabitinį internetą. Išėjimas į išorę pakankamai neblogas. Kaip esu pakankamai arti centro, iš ten, kur daro visą tinklo priežiūrą, pasiekiau pakankamai neblogus skaičiukus. Įdomu, ar ilgai tai tęsis. Bet pakol kas viskas pakankamai normaliai veikia. Tai iš manęs būtų tiek. Klausimas dar, kaip ten baigėsi su tuo ištirpusiu radiatorium? Tai viską reikėjo su spiritu išsivalyti, kad nebūtų jokių gabaliukų. Pats liquid metal ištekėjo po visą motką. Ant viršaus, kur čia procesorius ir po jie dar atsirado. Tai teko pereiti visiškai visas jungtis. Radau, kur buvo padarytas trumpas jungimas, tai išsijungė viskas. Bet kažkaip tais niekas nenukentėjo, failsafe'ai suveikė. Radiatorius šiaip neištirpo, tik tais pradėjo reakcija vykti ir laiku buvo sustabdyta, tai kažkokio permanent damage tenais nesimato. Tai viską išvaliai ir tada veikia? Taip. Kaip bebūtų keista taip. Ok. Tai šitas daiktas iki šiol dar gyvas, atiduotas tėvukui, dabar sukasi kaip IPTV. Dar čia yra klausimų, kaip centus prilipdėjai prie proco. Lipdyti nereikėjo. Ten buvo labai patogiai įdėtas mažiukas radiatoriukas ir jį buvo galima įdėti eurocentus, bet į kai kuriuos tik tais tam tikrus. Tai daugiausia tilpo geltoni centai, tą oranžinį varinį. Nu jo, tilpo du geltoni ir du oranžiniai. Ar už tuos centus, kurie ten sukišti, neišeitų nusipirkti tokio dydžio radiatorių? Tenais esmė tame, kad įdėtas mažiukas radiatoriukas ir jį yra sukišti centai. Didesnio radiatoriaus nelabai ten išeina uždėti. Išeitų nebent ventiliatorių ant viršaus primontuoti. Tai tą galvoju dar daryti. Bet čia dar vienas projektas 2030. Nu, ar turim klausimų kokių, Tomai? Ką veikia su gigabitu? Esu pas save pasukęs GitLab runnerių, ant kurių bildinu laikinai vieną projektą. Tai projektas pats bildina naudą, ir bildina dokerius ir pušina. Tai truputėlį greitis yra svarbu. Tai gigabitas kaip ir fainai, bėda tik tais, kad nesugeba aš jo pilnai išnaudoti, nes diskai yra truputėlį per lėti, tam, kad greitai veiktų ir atsipirktų tas gigabitas. O šiaip torrentai veikia pakankamai greitai. Ubuntu jis labai greit persiunčia. Šiaip jeigu kam bus įdomu, galėsiu skaidrės numest pasižiūrėti šitus įdomius skaidrus.